пения преподаватели работают над выразительностью исполнения. Ученицы 2 класса Оля и Полина исполнят песенку «Разговор на лугу». А кто будет разговаривать, вы сейчас узнаете. Посижу с тобой чуток. Пи-пи-пи, подарю тебе цветок. Пи-пи-пи, накормлю тебя травой. Пи-пи-пи, почему такой худой? Надоело, иди домой. Пойдем играть. Пойдем. Šiandieną mes jums norime pademonstruoti mūsų pirmuosius žingsnius į didį ir paslaptingą fortepijono muzikos meną. Ir parodyti, ką mes veikiame per pirmasis fortepijono pamokas. Pamokoje dalyvauja 4 metų Vakarė, jos sesutė 2 metų Melita ir mama. Pirmąją pamoką mes matavome pianino klaviatūrą. Pamatuos dabar Vakarė. O, šaunuolė. O dabar jos sesutė Melita matuos klaviatūrą. O, šaunuolė. Dabar pažiūrėkim, kaip mamytė pamatuos klaviatūrą. O mamytės rankos pačios didžiausios, pačios šilčiausios, nes namuose ją reikia apkabinti ir globoti 3 dukras: Justiną, kuri jau baigė menų mokyklą, ir jos sesutis, 1 A klasės mokinė Vakarė ir jos sesutė Melita. O štai dabar mes jums pademonstruosime pratimuką. Dabar ruduo. Ir daugelis namie turi obuolių. Ar jūs turite obuolių namie? Taip, taip, Melita, o dabar pratimas su obuoliu. Formuosime taisyklingą pianistinę rankos laikyseną. Štai toks pratimėlis. Uždedame ranką ant obuoliuko, padedame ant stalo ir pasižiūrim, ar turim obuoliuką. Parodyk. Taip, padėk obuoliuką. Parodyk, ar turi obuolių? Turi, šaunuolė. O kita rankytė? Kita rankytė? Turi. O dabar Melita parodys su obuoliuku pratim. Parodyk. Irgi turi. Oi, koks skanus obuoliukas. Ar mama? O kita rankytė? Ir kita rankytė. Bus obuoliukas. Ir šitas obuoliukas kaip šaunu. O dabar parodysim kitą pratimą. Akinukus. Pirmą paėmė obuoliuką. Padėjom ranką ant stalo ir išėjo akiniai. Padaryk šitą pratimuką. Taip. Padėk ranką. Taip, akiniai. Pasižiūrėk, ar tu matai mane per akį? Matai, o kita ranka. Dabar, pažiūrėk. Taip, ar matai? Matai. O Melita parodys akinukus. Parodyk. Pažiūrėk, pas mane. Oi, kokie siauri tavo akinukai. Oi, dar reiks mokytis, tau mokytis. O dabar pažiūrės, ar mamytė moka padaryti akinukus. Ir kita rankytė, taip, ir pasižiūrėkim. Taip. Mamytė dukroms padeda mokytis namų užduotis. Todėl labai šaunu, kad ji dalyvauja pamokose. Ir dar vieną pratimuką pademonstruosime. Štai, jau mes mokame suformuoti ranką. Pianistinė rankos laikysena. Tada pabelsime 3 pirštuku ir ką pasakysime? Dun, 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 leisk vidun ir skambinsime kokį garsą, koks čia žalias.
žalias yra koks garsas? Kaip jis vadinasi? Mamytė, ar žino, kaip žalias vadinasi garsas? Do. Do. Ir jums pademonstruosime šiandien netradicinį instrumentą, kuris vadinasi melodika. Taigi, dabar padaryk tą pratimėlį. Dun, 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 leisk vidun. Ir? Gerai, o dabar pagrokim do garsą. Gerai, o kitą rankytę? Šaunuolė, šaunuolė. Štai mūsų tokia trumpa pamokėlė šiandieną. O papa, kadangi artėja didžiulė šventė, pasaulinė muzikos diena. Tad mes sveikiname jūs visus, mokinius, mokytojus, administracijas su šia gražia švente ir linkime, kad muzika atneštų jums daug džiaugsmų. Ir pamojuokime. Patricija pagrosim pjesę, kuri vadinasi Laivelyje. Ir ją atliksim netradiciškai, Patricija mums paimprovizuos glisando. Aš būsiu laivelis, grosiu melodiją, o Patricija bus jūra ir kels bangas. O gal bus upelis? Kas tu bus, upelis ar jūra? Ką? Jūra. Gerai. Kelk tada didelis bangas ir pagrok jūrą. Mes šitaip improvizuodami mokomės pajaust ritmą ir patobulinti ansamblinį muzikavimą. Dabar žiūrėsim vieną į kitą, taip. Aš žiūrėsiu ir šypsosiuosi į tave, taip. O tu žiūrėk į mane, kad mes kartu grotumėm, kad tavo jūra nenubanguotų į kitą pusę. Gerai? Nu, bandom. Kartu nuplaukė, man atrodo. Kartu neišsiskyrė. Linksma buvo plaukt kartu? Ką, vienoj valtį linksma? Ребята, сегодня у нас урок не такой, как всегда. У нас в школе идет акция, по-литовски называется это «Диена Китей». То есть не так, как всегда. Обычно мы на уроках всегда, я вам рассказываю про композиторов, про музыкальные явления, мы смотрим с вами видеоролики различные, слушаем музыку. А сегодня я хочу, чтобы мы не смотрели, а слушали живое исполнение вас, и вы же и будете рассказывать то, что вы знаете о композиторе, например. Ну, пожалуй, мы сейчас изучаем литовскую народную музыку, а вот Диана Метелева начнет. Иди сюда. Я знаю, что она участвует в конкурсах, и она играет какого композитора? Говори, камера. Смелее, какого композитора ты играешь? Как зовут композитора? Диана, давай. Повилайтис. Леонас Повилайтис. Это какой композитор? Что ты о нем знаешь? Он пишет много всяких красивых музык, он литовец. Литовский композитор. Современный, ребята, это композитор. Он недавно, в 2007 году умер. И наш современник много писал различных произведений для фортепиано. Да, и много из наших школ детей исполняют его музыку. Какую ты песню сыграешь нам? Мигель. Как? Мигель. Мигель. Как переводится, знаешь? Сон. Сон. Ну давай, садись.
Так, все. Ручки, смотрите, ant krūtinės susidedate rankeles. Prašau. Ir atsikvėpėme dar. Dabar liežuvį atpalaiduojam. Taip, tas pats pradžioje. Prašau. Taip, pozicija į jų. Liežuvis laisvas. Rankos, mūs rankos. Prašau. Dabar liežuvį atpalaiduojam. Taip, tas pats pradžioje. Prašau. Taip, pozicija į jų. Liežuvis laisvas. Rankos, mūs rankos. Prašau. Susikabinate rankom ir atsimenate poziciją. Darom poziciją, taip? Ir garsas. Ir. Altrinai, stovime ant abiejų kojų. Paskutinis pratimėlis, taip? Ir intonuojam. Gerai, o atsimenate, kai mes darėme va šitą, paimkime poziciją A. Paimate su piršteliais savo, gerai? Darom be garso. Ir paskui Visi paimate, va, visų piršteliai čia. Adrija stovi ant dviejų kojyčių. Gerai? Prašau. Be garso. Ir intonuojam. Ir rankytėm laikom. Be garso. Adrija, be garso. Ir su garsu. Ir rankytėm laikom.
be ratelių mes taip stovim ir darom su judesiais. Bet nepamirškit pozicijos, taip? Iš pradžių žygiuojam, taip? Paskui poziciją tą dainuojam, o koncertmeisterė mums viską groja nuo pradžių iki galo, taip kaip mes. Ir seną šaldytuvą, o paskui jau jūs kažką tai suklijuosit iš mūsų čia šitos. Dariuš, visi susikaupę žodėlius ir žiūrim vienas kitam į akeles, aiškiai tekstą, taip? Dabar все так, как на сцене. Нет, все позицию оставили, руки оставили. Все делаем, как на сцене, только kaip per pasirodymą. Taip, ir žygiuojam pamenate, ir plojam, ir judesius darom, taip, ir dainuojam viską. Tik tai ratelį viską. Prašau. Stop. Čia mes nepasiruošę dar kartelį. Stojam visi tiesiai. Taip, pradžia. Ir. Kodėl aš per prasidainavimą sakiau šitą poziciją? Ko aš prašau jūsų, kad jūs dainuotumėte tą poziciją. Taip, pas Kasparą tos nebuvo pozicijos. Prašau, visi darom tą poziciją. Dar kartelį, atsistojam, pasiruošim. Radijoj